Sveiki, labas rytas. Tokioj vietoj atvarėm. Ten jau paplūdimys matos, o mums reikia tenai, kadangi tenai yra pakrantė su labai gražiom uolom ir panašiai. O tada varysim toliau į pietus. Čia dar nėra visiškai pietus. Ulele! Baisu daros, čia jau stovint. Haikina žmonės. Čia kažkaip eina šita visa teritorija 100 km ir žmonės gali haikinti. Tiksliai nežinau, ar jie gali haikinti visą tą 100 km, bet žodžiu, čia tikrai yra maršrutų, kur gali eiti, užsidėjęs kuprinę ant pečių ir grožėtis peizažais šitais. Tai nerealiai gražu iš tikrųjų. Skardis iš karto čia. Eina savo. Aš neįsiu ten prie krašto. Nerealiai. Nu va, dar vienas žmogus eina. Mes čia fotkinamės. Žiauri nice, žiauri nice. Hai. Ten jau toli irgi matosi žmonės ateina. Nu čia žiauriai gražu. Prisifotkinamės. Bus natraukyčių. Vaizdai žiauriai nerealus. Žiauriai. Šiek tiek lietaus. Bangos kyla. Einam į mašiną atgal. Prastėjo oras. Smėlio pilna. Valamės. Kadangi reiks lipti į mašiną. Nu va, varysim dabar į pasaulio kraštą. Nu va, atvarėm į farą. Ten, man atrodo, va, švyturiukas yra. Ir čia yra Europos tolimiausias taškas. Deivis su Arviu nuvarė ten. Nebijo. Aš tai bijau. Šiaip aukščiai irgi bijau. Paplūdimio eilė. Šilta, bet vėjas. Wow. Einam dabar laiptukai žemyn. Veda. Tikriausiai iki paplūdimio. Prisėsim, pasėdėsim, pailsėsim. Einam žemyn. Nu, nerealiai šitos kalvos atrodo. Žmonių irgi nemažai, kaip per pirmadienio pietus. Čia mažesnis vėjas, šiek tiek geriau, bet labai populiarus paplūdimys šitas. Monce! Eik tu, sušlapai!
saulė jau mažiau šviečia, einam į paplūdimį. Gal maudysimės, rankšluostis čia. Tas žmogus jau ten 10 minučių gal maudas, ten dar du nuėjo. Bet gelintis vanduo, a ne? Koks normaliai. Šaltokas. Grįžom namo, grįžom iš pietų, vėl atgal varėm 300 km, buvom pardai, nusipirkom degaus kyšę, čia turim va vietą, kur išsikep, čia tam su aišku nesimato. Pirkom žuvies, tai darysime žuvį su daržovim ir panašiai, eisim mėgot, rytoj grįžtam į portą, rytoj kita diena, matysim kaip rytoj diena viskas gausis, tai va, tai... Šiandien buvo labai įspūdinga diena, daug buvo vaizdų, gražių, nerealių, tikrai žiauri gražių. Tai va. Ką tu čia sako? Tai žodžiu, susitiksim rytoj. Gerą žiūrėjimą. Iki.